Labas vakaras dar tiems, kurių nemačiau. Kviečiu toliau mėgautis nuostabiu vakaru ir muzika. Šiandien jums dovanojame ypatingą koncertą, kuriam, manau, neliks ne vieno abejingo. Jūs sveikina Klaipėdos universiteto menų akademijos atlikėjai. Į sceną kviečiu Klaipėdos universiteto menų akademijos birbinių kvintetą vadovaujama profesoriaus Vytauto Detensko. Skambės Jurgio Gaižausko maršas, valsas ir polkutė. Thank you.
Volfgano Amadeus Mozarto, Kerubino Arija iš operos Figaro vedybos ir Giedriaus Kuprevičiaus Skalmo dainas Skriski, skriski lietuvėlin iš miuziklo Devinbėdžiai. Dainuoja Vita Merkelytė. Pedagogė profesorė Valentina Vadoklienė. Koncertmeisterė Vera Diukareva.
Vincenzo Bellini, Malinconija. Henrik Dupark, Ekstazė. Dainuoja Skaistė Vasarytė. Pedagogė profesorė Valentina Vadoklienė. Koncertmeisterė Vera Diukarina. Oh,
O dabar vėl į sceną pakvieskime birbynių kvintetą. Vyganto Telksnio Pavasarėlis ir Benjamino Gorbulskio Bosas kviečia šokti. Thank you.
Поплакайте пельменю квинтетой. Ir į sceną kviečiu dar vieną Menų akademijos atlikėją Gabrielę Kučinskaitę. Aleksandras Kačianauskas, Vai gražu, žodžiai Kazio Binkio. Frederik Lau, Elizos daina iš miuziklo Mano puikioji ledi. Dainuoja Gabrielė Kučinskaitė. Pedagogas, profesorius Adardas Kaneva. Koncertmeisterė Narinė Stepanijan. Kur tam žiūrėjau
negaliu, gražiai tos mėlą džiaugsmą kupina. Taip, mėgot aš negaliu, bet paties karaliu dovana. Per naktį šaukčia, per naktį šaukčia, pasaulį patikės. Tūkstais nustabams, jaučiau man namus, na tas kaip patikės. Dovanok, širdis negali, atrodo jį neišlaikės. Koncerto pirmąją dalį užbaigs Vytautas Modestas Narmontas. Vytautas Barkauskas, trys satyriniai paveikslėliai. Raginimai, varlė ir jautis, norai. Dainuoja Modestas Barkauskas. Pedagogas profesorius Edardas Kaneva. Koncertmeisterė Narinė Stefanija. Na ką, mylėjai, leido ir man padinuoti. Tai enjoy. Visą pasaulį, visą pasaulį, visą pasaulį, morko apsodyti, dainavo kiškį, indainavo morką. Išsirokas Kiškius visi globokim Kiškius visi auginkim Medžiotojas pasakė Pasakė Ir Iššokė Valdytoje tapo varlė, jo žinioje atsitūrė ir bala, ir žolė. Aha, sveikutis, brolyti augi, oi, norėtų šiandieną krauti. O, tai kuris tuo pačiu laiku atsineš pažymėjimus. A,
Tiek išlaikai vaikų. Bi, ar esi žolėdis? Si, kiek sunaudoji žolės? Di, ar kada nenumyni kokios varlės? A, iš kiek plaukų susideda tavo uodega? Ir viskas supratai. Lik sveikas, brolyti jau. Jautus klausi, klausi, o kaip viską išklausi, pasijuto toks mažas ir menkas. Tai ne jau, aš prieš ją visai liliputas. Net širdy pasidarė jam bloga. Ir staiga ėmė pūstis. Pūtis, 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 pūtis. Jei dėl jaučio likimo su valia imsi plūstis, valia atsakys. Nereikia plūstis. Višta, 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 panoro. Višta, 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 panoro, pabučiuoti. Šeška, višta, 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 panoro. Višta, višta. Višta, panoro, pabučiuoti. Šeška. Nora lovija tuoj dadam. Taška. Ačiū labai, gerom, gerom. Dėkojame Menų akademijos atlikėjams, o dabar mūsų scenoje pozityvo nešėjai. Poezijos medžiotojai, pasitikime juos. Хорошего понемножку.